Na ką, sveiki. Žuklės kanalo Fishing with Style žiūrovai. Kaip matote, pas mus šiandien mes esam trysę. Dzūkų šau. Dzūkų šaika, vieną žodžiu. Kaip mes sakėm, dzūkų žvejybos ypatumai, ne? Jo. Dzūkų dienos aukštaičių krašte. Vieną žodžiu, esmė kokia. Vygi šiandien bandys, pas gal papasakos, ką bandys gaudyti. Jo, su spiningėliu šiandien. Su spiningėliu, blizgutėm, švytuoklėmis, ešeriai, lydekos. Jisai vienu žodžiu bėgs nuo mūsų, su mum nebus, o mes sudarim, kadangi aš dar prižadėjau, ko labai nemėgstu daryti, bet prižadėjau gaudyti baltą žuvį, teks pamėgti ir pažado reikia laikytis, tai nieko čia nepadarysia, nedariu. Reikia ir baltos pagaudyti. Reikia ir baltos. Ne vien tik dryžių. Baltą ne tik reikia gerti, reikia ją ir pagaudyti. Nu, aš tikruoju. O, tai va. Na tai ką. Tokia kiek rytas ankstyvus, dabar kiek? 7 gal? Po 7? Kažkas tokio. Nu, pradėjau švis, bandysim šešis. Pasižiūrėsim, kam geriau seksis. Nu, seksis visiems, nes nuotaika svarbiausia gera. Nu, seksis atkritai. Svarbiausia, kad dzūkai suėjom į vieną krūvą. Dzūkeliai suėjo. Seksis apskritai yra geras žodis. Taip, seksas jo. Gerai. Gerai, tau neįžino. Antryšė, skambinamės. Tai, sakėk. Nu va, draugas vienas pabėgo. Likom dviesi, apsižiūrėjom, pasižiūrėsim batimetriją ežero. Ieškosim perkritimų, gal surasim kažkokį stalą, bandysim užsišert, nu ir viską eigoje pamatysite. Jo, tai dabar ką, kečių grėžt, va? Taip, ieškot vietos. Grėžiam, žiūrim gylius, viską, šeriamės ir tada... Dirbam. Na ką, davai, iki greit. Čia va dar viena pamoka, kaip gerai, kad yra tas, supranti, apskritimas, kuris neduos pamės graštą, to išveršim. Na va, tai kam dar jau čia tiek tuo kečių prisigrėžyt? Ieškom vietos, ieškom stalo, perkritimo, kur žuvis galėtų laikytis. Kuo daugiau išgręžta, tuo didesnė tikimybė surasti žuvingą vietą. Dabar bandysim prisijungti dyperį. Pasižiūrėsim, ką rodo. Gal kažkur rasim kažką, bus galima iš karto prisėsti ir bandyti kitas. Susišersim visas eketės. Vienas grinai matilium, kitas šersim pašarą su matilium, nu, biškiai paeksperimentuosim. Ir paskui tiesiog eisim per visas iš eilės ir bandysim. O dabar, pavyzdžiui, pradedančiajam, vis tiek namie reikėtų namų darbus pasidirbti, batimetriją kažkokią, ne, pasižiūrėti? Jo, nu tai, aišku, aš jau šitame žere esu žvejojęs anksčiau, tai man gal kiek lengviau su tom vietom. Bet iš esmės, kas liečia, jeigu namie, nežinote, ežero, pasieškot batimetrijos, begaliai dabar įvairiausių yra, tiek programų, tiek tie, kurie nemokamai duoda. Ir, nu, žiūrint, kokios žuvies ieškosim. O, nu gerai, mes šiandien bandom karšį, ne, gaudyt baltą žuvį, karšį. Bandysim baltą. Tai dabar gylis maždaug. Aš ieškosiu... Duobėse, ne? Nu, ne, ant duobės negaudysim, gaudysim ant išėjimo, iš duobės gaudysim, kur stalas vadinamas būtų. Kur lyg? Tokios lygumos ar... Aikštelės, vieno gylio, vieno žodžio, taip pasiprastu. Jo, kalniukų perėjimų, nu įvairių, pasižiūrėsim. Na, gal aš pabandysiu iš tikrųjų batimetrijos, va ką tu dabar pašnekėjai, ta prasme, pafilmuoti ir paaiškinti namie ant kompo. Kaip sakoma, nu, žinai, kad žmogai būtų aišku, kad duobė ir kas yra stalas, tai stalas tai yra, nu, tiesiog yra tam tikras... Tiesiog išėjimas iš pakelimo, išėjimas iš duobės. Ir lygus plotas tam tikra vieta tokia. Ar galima ieškoti ant to šlaito vadinamo, kaip perkritimas tenai žuvis būna dabar, ką mums rodo, mums rodo. Paprastam žvejui, žinai, kas tas stalas, jis pradės ieškoti stalo, žinai, po vandenį. O dabar tiesiog vat einam. Čia 13 metrų 700, nu biškai per gilu, norėtųsi
norėtųsi 10-9 metrus surasti. Galgi iki 11. Supratau. Tiesiog einu ir ieškau. Pasižiūrėsim, kur parodo. Taip, reikia sumažinti. Ai, reikia nuimti žuvų simbolius. Jie mane šiek tiek erzina. Šiaip nieko doro dabar bet nerodo. Jeigu žuvies ir nerandi, bet jinai vis tiek ant pašaro gali ateiti. Taip, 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 taip. Aišku, nu tai va startas toks. Krūvoje kečių, maždaug žinomoj vietoj. Krūvoje kečių, maždaug žinomoj vietoj ir tada žaidimas su echolotu. Prasibėgė ir daug maž, jeigu kažką atrandė, gilio perkratymą, kažkokią žuvį. Tada aplink, tada aplinkui grėžiesi, ne, ekečių. Juosta daraisi, eilės tvarka ir maždaug ieškai tų pakelimų, įdaugų. Nu, bet, pavyzdžiui, jeigu randi žuvies, tai aplinkui vis tiek pasidarai daug. Nu, tie to pasidarėti, kur yra, jinai užsišersi toj vietoj, 2-3-4 ekėtis ir paskui bandysi jau. Ja. Supratau. Na tai va, pradžia tokia. Štai mūsų dzūkas. Kaip sakoma, vygis, varo krantais, čia kečių grežė, dirba bičas. Jisai ešerį gaudo. Paskui gal apie pietus kažkada vis tiek susitiksim papietauti, arbatos atsigerti, visi padarysim tokį lengvą aptarimą. Kaip jam sekėsi, pasižiūrėsim jo laimikius. Gal pasakys ant kokios miškirytės gaudė, kokią techniką, tai va. Gamta graži. Tokia, kaip sakoma, aplinkui kalnai. Ežeras gaunas tokioj duobėjai. Smagu. Čia gilus ežeras, apie 17 metrų. Tai va, tiek žinių kol kas. Kaip pavyzdys, rodo juostas, kur pakilų žuvis yra, bet aišku, aš išjungęs žuvų simbolius, nes jie mane erzina šiek tiek, klaidina. Tai žiūriu grinai. Rodo, kad čia veiksmas yra. Eisim dar kokias 5 eketas, ar biški dar į seklumos pusę ir pradėsim šertis. Startuosim. Supratau. Nu ir liuks. Nu ir liuks. Tada einam dirbti, einam grėžti. Mariukas tavo vėl rodo būrelis, vat užplaukė šviežiai. Vat užplaukiamas, galiu įjungti. Vieno žodžiu, jo. Veiksmas yra. Jo, tuoj. Išjungiu. Žuvis migruoja, viskas tvarkoja. Čia judesys yra. Čia svarbiausia. Kur ganėtinai greitai radom, kaip sakoma. Na, aišku, mes šiek tiek ir žinom. Jo, tai vat, jeigu ten, kaip sakoma, žmonėm įdomu, tai aš galiu įjungti. Tai aišku, įdomu, tai žmonėm. Va, su žuvėm ir jie rodo, kad žuvis yra ties 6,5, ties 7 metrais. Jo. Bet yra ir paliai dugną. Ne, ir paliai dugną piešia. Reiškia, mes teisingoj vietoj, teisingų kelių. Aišku. Žiūrėjom toliau. Gerai. Einam pasim graštų. Mat atvyksta komandinis darbas ir visada dviesiai yra greičiau su draugu. Ir smagiau. Taip, ir pasikalbat, ir viską, ir vienas grežia, kitas daiktus atveža, vienas dyperį mėto, kitas žiūri. Tada taip reikia. Va, įsivalom gražiai akitės, pasiruošiam žvejybai, tada šersim. Bus gūtis. Štai, op. Tai dabar šeriam, ne? Va, darom pirmiausiai šeimos. Darom atiliaus pašarą. Reikia turėti meškerytę tokią gaunasi, ne? Šeriklėlė žieminė. Aš pradžiu su didesnė dedam, kad tą bazinį daryt tokį užšėrimą. Didesnį kiekį, ne? Jo. O šėri matiliaus ir maišai pašaro, ne? Jo, ir pašariukas. O paskui dėsim mažesnės šėryklas, kad nebaidytų žuvies. Mhm. Žvejybos eigoje.
Reiškia, aš irinėjau mažesnių kiek. Iš pradžių tokį didesnį. Jo, startinis didesnis. Supratau. Dabar dvi eketės viena šalia kitos, tai tam, kad... Nu, jeigu bus prastas kėdimas, tai dvi meškerėlės pasidėdė. Dvi, ne? Jo. Nusileido. O kiek šeriklėlių į vieną eketę? Pradžiai vieną darau. Paskui. Ai, tai visur po vieną, jekėtė po vieną, po vieną, o jo. Paskui po kiek laiko jau ten kažką? Paskui, nu, matai, kėbimas apstoja, da šerinėjau. Supratau. Tiesiog jame žymiai mažesnė šerykla. Mhm. Uh-huh. Nebūtų tokio. Nu, tai šerimas viskas maždaug aišku. Kaip ir visur. Susiradom, va, kadangi dviese būsim, susiradom. Vietą, įsigrėžiam po dvi eketas ir pasišeriam, paskui ruošimės įrankius ir bandysim žvejot. Kai ruošimės įrankius, tada dar truputį papasakosim, gal apie kokius sargelius, kokie įrankiai reikalingi, kas yra. Parodysim tą šeryklą trumpai, kodėl mes norim trumpai viską papasakot. Tai kodėl norim trupai vat vygis? Dzūkelis šaukia, sako, kimba žiauriai, jau vos neįtraukia jo po ledu, tai gal nubėgsim, pažiūrėsim, kas ten darosi. Tai va. O mes pratesdami temą, tai va taip, užsišėrėm. Esmė, ką aš norėjau, biškį nutraukė mintį vygis, kad praeitą kartą, kai darėm laidą apie seliavas, nu, gavom tokių pastabų, kad labai ilgas filmas, bet nu, neišeina, jeigu norim formatyvaus jo, neišeina. Tiesiog neišeina visko sudėti. Mes dar apie seliavas darysim laidų. Ir tai dar mes ne viską papasakom, mes tik papasakom pradžią. Mes nepavodėm visko, kadangi taip. Dar bankas buvo išsikrovęs ir negalėjom daugiau filmuoti. Tai va. Vaizdų įdėti. Dar mes iš tikrųjų darysim laidas apie seliavas, tai padarysim dabar daugiau, kaip sakom, jūs techninę dalį žinote dabar. Papasakosim gal daugiau apie sistemas, nu čia kaip darysim, tada ir pamatysit. Dabar tema kita, ja. Balta žuvės. Dar užšersiu. Dar porą vietelių, ne? Jo. Na va, pirmą žuvį pas mus pagavo Vygi šiandien. Mes kol kas dar šeriamės, matot antram plane. Nu, velniškai didelė žuvės. Nu, nesvarbu. Tiesiog išbandžiau naują meškerėlę. Tai norisi spiningėlį pajust. Svarbu, kaip sakom, atsidaryt, o jau paskui žuvį bus pasistambint. Visą laiką, kaip sakom, akirminą numarint, kad ir nedidelės. Dabar spiningėlis, koks valas, ką čia naudojat? Valą 18, blizgutė Nilsmasteris, nedideliams gyliams, iki 2-4 metrų, maksimum 4 metrai. Toks pravedimas aktyvus, ane? Tokias meškerėlį mano bičiulio gaminta. O, labai įdomis. Inlainas vadinamas. Įdomis, tokie meškerėlį. Eina per vidurį, labai lengvutė, labai jautri, tai vat norėjusi su mažiukais išbandyti tą jautrumą, nu nepaprastai. Ir jaučiasi, ne, kiekvienas toks? Žiauriai, kiekvienas prisilietimas. Kai įsivaizdu, geras kai kalus, oi, tai čia bus džiaugsma. Ne, ne, ant gero imsim kitą. Imsim Iron Wolf, irgi labai smagi meškerėlė, aš ją naudoju tiek Kauno marioms, velniui, labai universaliai. Ir aš naudoju tą, jo. Nėra brangi meškerė, iš tikrųjų, ir tikrai faina. O. Didėja, aš ir jau. Nu va, ir blizgutė. Visą laiką reikia Nilsmasteris. Išgaudyt mažus. Jo, kad ateitų dideli. Ne, didelių eisim ant didesnių gylių. Tiesiog pabandėm. Tai va, visus sumetam. Kad gal tegul auga. Augina riebalą, kaip o, sako. Gerai, vygelė, aš bėgsiu. Jam ilgai augti reikės. Bėgsiu, kaip sakoma, atgal. Tai va. Aš paskui irgi ten pasigrėžiuos, ten lydekos, ten matau. Gerai, Mariu. Gražus kampas, gerai, nežino. Dar išsikileido jau iš kartų pašaras. O, parodykit, bet tai žuvis teisinga, tokios, kokios mes ir atvažiavome. Bet mažytė. Bet mažytė, bet teisinga. Reiškiasi, turbūt kryptis gera.
Dabar aš aišku stoviu biškį neteisingoje vietoje. Gal dar jau dabar tu sėdi į nugarą, vėjas tau į nugarą, ne? Tam, kad kai vėjas, nors ir jis nežymus, vos yra, bet vis tiek išmetinėjai valą, reikia, kad vėjas būtų iš nugaros, kad tavo valas eitų į priekį. Kai traukime į balalaiką į šoną. Vienu žodžiu, kad vėjas pūstų valą nuo tavęs reikia, nes valo nėra mažai. Bet kreipkit dėmesį, jeigu atsisėsit prieš vėją arba šone vėjo, bus tiesiog nepatogu. Vėjas į nugarytę. Tai dabar nuleidai, ne, ir čia dabar technika tokia. Lietai judina. Yra sargeliai trumpesni, aišku. Ant didesnio gylio ir karšiai. O, sari? O, matė. Dar išėlsta, kaip sakoma. Kaip sakė, jeigu iš pirmo metimo žuvis iškimba negerai, bet dabar antras metimas į akėtę. Na, gal toks pas, nu gal šiek tiek čiučių didus. Na, bet. Matiliaus negailiu. Matiliaus to nedaug reikia. Nu, nu, bet. Matiliaus daugiau, o viža šikos balta. Dar net nespėjau paeksperimentuoti su juodom, su variniam. Čia man atrodo, nereiks antras meškerytės. Gali būt, kad nereiks. Supratau. O dabar dar žuvauja, filmuojam, kol jisai žuva leidžia. Tai tiesiog paskui gal žmogus dar papasakos apie meškerytės. Pasisodinsim, paklausinėsim. Kokie čia niuanceliai, čia valas ar kas čia. Dabar va nuleidžia. Vėl žiūrim, ką jisai daro kitiem. Pasiekė dugną, šiek tiek pakelė, ne? Taip, kibimas buvo, jis paėmės. Jo, man taip įdomu, aš nespėjau net nuleisti. Net nesupratau ir gyvenu. Nulydimas, tai čia žuvytė. Čia yra smagu, tikrai fainai. O valą kokį naudoju, galim ir šnekėti. Aš šiek kart paėmiau storesnį 0,12, šiaip mėgėjęs 0,9, 0,1. Pasiruošiau vieną meškerėlį 0,12, kitą pasiruošiau 0,1. Ir dabar įleidau 0,12 ir nespėjau kitos net įleisti, nes kaip pats matai. Kibimas po kibimo. O skirtumas būna? Ten... Jo, būna. Kaip būna, ir vasarą būna, taip ir žiemą būna. Būna atrodo, nėra žuvies, o užsidėk 0,9 ir staiga žuvies atsiranda. Pradedi gaudyti, ne? Jo. O, taip. Reiškia, reikia, aš kaip suprantu, turėti meškerytę tikrai ne vieną, ne tam? Taip, taip. Nu, vat, gali pasmūrėti. Keletą pasiruošti. Pasižiūrėti. Vat. Vairių prisidėjęs, kartą susirišęs sistemas. Tam, kad paskui nevarkėjau. Jau čia kokių 10 turėjau, neskerėjau. Bet gerai, o susirašęs, ne visi. Ne, susirašęs valo story. Valo, visi. Supratau. Nu, dabar tu jau kaip atsikaifuosi, kaip sakoma. Biškį prisėsim apie meškerytės, pakalbėsim ir varysim gal žvejuoti. Arba galima, kaip sakoma, žvejoti, o po pietus apžvalgėlę padaryti, gal ne? Taip. Pietus galima. Galim, prisėsim tiek valgyti, savo užkasim ir kažką savo pakalbėsim. Lengvai judinu. Kitą kartą reikia kaip tik pastatyti, gaudant karšį, iš viso nejudinti. Ant pasyvios tokios. Jo. Iškelia kibimas dingo, tai reiktų pašert gal ar nereikia? Ne. Per ankstė, ne? Po gero pusvalandžio. Po gero pusvalandžio, ne? Nereikia peršert. Jo. Dabar ir tavo kėties, jau bus užplaukę įleisę tą patį situaciją. Nu va, jis aš bandysiu tada ant savo. Naujokas paprašysiu
kad man biškį ten sakoma. Tiek tiek paprašysiu, kad šalia pastovėtų su kamera, parodys kaip naujokai gaudo. Bus smagu. Na ką, va, kaip matėm, Dariukas jau pagavo žuvų. Dabar bandysiu aš kažką pagauti. Tai naudosiu seliavinę meškerytę. Lapuškę tą pačią, ką ir seliavus gaudžiu. Tik tai jau neseliavinė sistema, jau čia bus avižą va tokia. Dėsim tada vodotrūklio lervų. Dariau ant kabliuko kiek? 6, ne? Veriam per galvutę. Tokį kuokštelį nemažą. Kaip sakoma, negailim. Negailim atiliaus. Va, 4. O būna dariu, kad ten mažiau, ten matiliaus kimba. Ant 4 kokio, ne? Kad bus didesnė žuvis, a, supratau. Na va. Taip atrodo mūsų masalas. Ir leisim jį į eketę. Opa. Šita chlapuškė puikiai tinka, kaip sakoma, ir karšį gaudyt, nes ir tą baltą žuvį vadinamą, tą patį karšį, nes leidžiam vis tiek, čia dabar ant 10 metrų kažkur sėdim, į didelį gylį, benercinė ritelė, taip kaip kam, pavyzdžiui, man taip patogiau, o Darius gaudo su balalaika, trauki rankom. Rankom traukimas iš tikrųjų yra smagesnis. Tu žuvį visiškai puikiai jauti, tai vat. Aš pabandysiu iš pradžių taip, o paskui irgi pasimsiu balalaiką gal, kad pakaifuot, kaip sakoma. Tai va. Su balalaika gal tiesiog tas dugnas greičiau pasiekiamas. Valas gal plonesnis. Bet aš va jau irgi kaip ir pasiekiau. Reguliuojam stabdį. Labai neužverškim. Na štai. Dugnas. Ir pakeliam šiek tiek nuo dugno. Kažkaip nesugaudau dugno dar. Tuoj sugaudysim. Lengva viža. Čia yra dugnas.
Na štai, pirma mariuko žuveliokas. Antras kibimėlis buvo. O. Na ką, dabar leisim vėl. Susireguliavau pagaliau. Tuoj gal viską nuo pradžio papasakos. Leidžiam sistemą, susireguliavau pagaliau, kaip sakoma, sargelį pagal avižą. Ir atėjo Darius su diperiu, pažiūrėjo, šiek tiek pasakė, kur žuvis ir pirma žuvis. Na, ar smagu? O, Dariu, kas pagavo, dar aš paleidžiu, galim parodyti. O, vienu žodžiu, didesys vyksta, o daugiau ko reikia. Jau niekur nereikia, didesys vyksta ir labai gerai. Leido. Aža. Ir visa esmė paprasta. Pasisukam. Pasikeliam šiek tiek nuo dugno. O. Čia dugnas yra, čia. O pakilom. Iški žiūriu. Pašalo. O štai. Ir papasakosim apie pačią dabar tą techniką. Nuleido, matom, klapuškė pasikėlus, reiškia dugnas. Dabar pasikeliam nuo dugno. Ir kaip ir seliavas, lėtai, lėtai. Pajudinam ir keliam į viršų. Keliam, keliam, keliam. O toks tas ir darbas. O, matom kėbimą. Tai nepagritau. Bet matyt, kėbimas buvo. Nu, va, tą patį aukštį pasidarom. Ir vėl judinam. Šį paleisim čia. Kažkas truktelė. O, štai tokia žuvis ir gaudom. Kol kas nedideli, bet tikimės didesnių. Liulika, ne? 90. Tai labai principingas, čia labai reik, nu... Jaukiai dažnai vieną vietą jaukiai. O ten nebandinau ten, kur krūmas? Ne. Ten gal kažkas pasižymėjęs vietą, ne? Aš kaip supratau. Ne, tai aš ten žymėjau. Ha? Užpaitę savaitgalį. Tuoj pribėgsim, įpridam arbatos. Pusryčiai, kaip sakoma, o. Darys išdėkauja. Vos ranka į telpą, ką gėjau. Gal ir ateis, ateis. Ateis. O gal ir atplauks. No. Matysim. Gal trumpai Dariuką apie meškerytės.
žiūrovam papasakok, ką čia pasirinka. Mes pasirinkę ilgai sargelis dabar. To esi gaudom. Visi gaudom karšį. Karšį geriausia tinkamas ilgos sargelis. Darbas visai kitoks būna. Toks netoks aštrus. Na, dabar judinu, kaip tik kimba kažkas. Na, šiaip norėjau tik parodyti, kaip jis dirba. Bet... yra kaip yra. Na, šiaip aš pats mėgėjus gaudyti, gal daugiau mažais. Mažais šitais sargeliais trumpesniais. Spartiniais. Jo. Bet šiai dienai pasirinkom ilgesnius. Aišku, ką mes darom. Mes turim begalės, aš vis tiek įsidedu bent jau 10 balalaikų skirtingų, nes nu, nepriklausomai vis tiek ežerė, nežinai kur gaudysi. Atsakau, pagrindė pas mane yra trumpi sargeliai. Visiškai trumpi. Kitaip įsivirpina, apžėlė lengvesnė eina. Čia irgi lygiai taip pačiai. Dabar jeigu gerai. Apibendrinant. Meškerytės. Aš susirašau valą 09, kad būtų, tarkim, vat, irgi užrašyta 09, apie kitoj pusėje 25 metrai. Kiek valo čia... metrų, ne? Kiek, jo, 01. Kiek... Susižymė daugmaž vis tiek. Bet dabar gerai paprastam žmogui, jeigu tai pradėtai. Koks ten tada, koks valas turėtų būti, kokia viža, koks sargelis lafsaninis, pavyzdžiui, man, tai tas ilgas patogiau, žinai, va, kaip žinai. Daug kam yra įdomiau žaisti su tuo ilgu sargeliu, kadangi kibimas geriau matosi, ženkliai didesnis, nu, jis yra tiesiog malonių valas, čia dabar kaip karšiam buvom, planavę, tai aš užsidėjęs 12, 0,12, šiaip naudoju 0,9, 0,1, avižėlės vėl, kiekvienas sargelis, negali bet kokios avižėlės dėtis, kadangi vis tiek tai yra skirtingi dydžiai. Avižėlių, ką aš čia turiu, daugmaž, nu, aš nešiojusi tokią dėžutę, jeigu ten reiktų pasirinkti, tai tiesiog pasikeisti įvairias šį, nu, atitinkamai sargeliai eina, vėl mažesnis, didesni, nu, kiekvienai avižėliai atskiras sargelis. Galima parodyti žmonėm panašiai, kaip reikia daryti, nu, kad užkabinėjant galiuko, kad jie žinotų. Tai yra, taipogi, sargelių vežiojusi, visą galybę, irgi pavyzdys. Nu jo, parodi, kaip uždėti pasirinkti. Aš palaikysiu sargelį. Taip, įmamas sargelis. Suvaizduokit, nusiperkat sargelį, sudėt neškarytis. Tarkim, avižėlė ant galo. Ir žiūri, reiškia, jis yra... Šito per sunkiai galvomis. Jau, ryškiai per sunkus. Aišku. Šito viža, tai kaip ir netinkama būtų, tada žiūri mažesnė. Tarkim, kaip šita veiks. O, šita bolimėjai. Šita daugmaž gerai, nu, žiūrint dar į vandenį, nes leis į vandenį, sumažė šiek tiek, tai jis pakils, kad darbas tas būtų. Nu, tai, aš įsivaizduoju, supratot, žmonės supratot, kad kabinat ant galo ir žiūrit pagal linkimą. Kokį sargelį pasirinkti, tų sargelį. Kiti naudoja tas ir bizmatilkas, ir karšiam gaudyti įvairių yra. Ir vėl tai, nu, irgi kaip balalaikos tipo, būna įvairių. Karšinėm galbūt naudočiau, kreipčiau dėmesį į tokias avižas, jos įdomesnės yra. Čia, kur aš šiandien jam gaudau. Jo, Marius šiandien ant jų būtent gaudo. Jos ganėtinai gerai dirba, o man kimba kažkas eilinį kartą. Neduosi ramyto pakalbėti. Jo, tai va, tiesiog, nu... Reik turėti bent, nu, kaip aš sakau, bent jau 4 balalaikas su skirtingais sargeliais. Skirtingas sargelis. Daugit. Pakirsk jau gal ten, ai, na, jau gal baigė. Gal baigė, pasižiūrėsiu, kas ten vyksta. Na tai, volumen yra aišku tada, nu, ką čia daugiau ir paaiškinsi.
Tiesiog reiškia, valas 0,10-0,12. Jo. Avižėlių tokių turėkit, spalvų, baltų, juodų. Baltų, juodų, šiandieną irgi, nu kas pasitvirtino, jeigu didesnis šitas puskaršys kibo, tai jisai daugiau ant tamsios tokios matinės. Man irgi šiaip ant juodos. Nes va, ant baltos tai čia va iš vien. Ant baltos mažos kimba. Kimba ir kimba tiesiog. Neįna nuėti pusę į akėtę atgal žygioja, kadangi tikrai mažos yra. Tai vat. Tai o kas šeriam atilium, šeriam pašaro šiek tiek. O. Kur ta šerimo meškerėlė? A bendrai mes gal rodėm. Ta prasta vat. Įsipirkit paprasčiausia. Yra karmoškės atitinkamai. Jeigu žvejybos metu naudojam. Yra tokios mažesnės naudojamos. Čia jau kaip pačioj žvejyboj, ne? Jo. Kad to biškutį dašerinėt, kad nesibaidytų. Mm. Mažytė matėliaus įdėjai, pukšnų leidai. Truktelinė per čia vanduo. Na, ką čia daro? Oi. Žaidžia danybės neduoda. Neduoda. Na, šiandieną kaip ir norėjau. Kaip ir planavom, tai tokia sportinė žvejyba ir gaunasi. Sėdi, vat gali nufilmuot sargelį. Vis kažkas judina. Tik nežinia, kas ten yra. O! Sportinukė. Žiūrėsim, kas išlys. O. Kortinukė. Praktiškai ant tuščios avižos, nes jau viskas nuvalgyta, nuryta. Tai va. Nu tai, ačiū už papasakojimą. Jau net atsistojęs. Šuldigenzibite. Nu. Dar jis duoda šau, kaip sakoma. Na. Bet irgi kirto pakėlus tik pusmetrį ir iš dugno. Aukščiau keltą nereikia. Nu, bet va, gaudos visai gražios žuvelės, ko norėt, viskas gūtų. Toks plakiukas. Nemažas toks plakiukas. Plakiukas tai gražus. Bet ne paskalinas. Bet gražus už tai. Bet gražus. Tai va. Aiškia, žuvis ateina po biškutį. Gal iki vasaro kažką ir gražesnio įkalbinsim. Bet šiandien vis tiek gaudom, kas kimba vadinasi. Gal va Marius eis lydekų pabandyti, vygis ešerių. Nu, jo, aš dabar prišėriau, eisiu biškį. Aš gi negaliu spiningistas, man rankas niešti, man reikia prabėgti, nors biškutį. Nors 10 kečių ir grįšiu toliau birbit. 10 kečių, 5 lydekos ir gerai. Jo, ir pareis. Tai va. Nu, va, laimikis dideliuks. Nu, aš žinau, kas pagau šiandien žuvies visiems, o... Žuvausim, tai... Čia tokie savi ir lydekas? Jo. Štai va, taip vyksta žvejyba. O čia verdam. Šilto maisto bus. O. Pietai, pasišildysim. Bus skanu. Visai galiu pasakyti, smagu.
pažiūrėti traukiantį žuvį žmogų. O! Žuvytė. Liuks. Dariukas įsisiautėjo. Kaip aš sakau, žvejyba su rezultatais, kad būtų. O. Opa. Nuleidži ir varai, ir va taip ir sportuojasi. Sportinės. Valas tik tarp pirštų. Va. Nu va. Kol Marius filmavo mane. Va jam užkibau. Ateinu, kažkas klibinas, kur ir aš paklibinu. Kažkas ir faina. Nu va, reikia, matai. Kalibras didėja, nuotaika gerėja. Gal neįsim tų lydekų. Bet va irgi. Jau faina, jau sustabdžiukais jau jėga. Nu. Jau sustabdžiukais. Šaunuolis, Marius. Nu visai smagu tokį traukti, jau duodas, tak? Taip, tai mes šio to ir atvarėm. Tikrai faina, patik. Nu ką, su arbatėlė? Į sveikatą. Arbatos. Ką jau vakaras, kaip sakoma, jau vakarėjo. Pasisėdėjom, pasižaidėm, pasportavom. Jo, į pabaigą jau mūsų žvejybą. Jo, dar reikės kolegos sulaukti, kažkur pabėgo, jis toli, dar negrįžta. Dar biški mes sėdim, žvejojam, bet sakom, kol dar netamsu, tai pakalbėsim. Vienu žodžiu, mano įspūdžiai tokie. Man patiko, rimtai patiko, visai įdomu. Nepagavom ten kažkių baisilinių tų karšių, ten po 3 kilus. Bet iš tikrųjų tokių gal čia nelabai ir būna. Nežinau, šitame ežere apskritai gal antrą kartą žvejoju. Tiesiog norėjusi to sportinės, gavom tą sportinę, žinai. Bet kaip kimba, kibimų daug, tikrai begalė. Čia jeigu filmuoti, tai jo. Sakyčiau, dar pašeri vėl ateina, skai primsta, toks banguojantis, bet visumoje kibimų tikrai buvo daug. Ir jie po šiai akimirkai niekur nedingo, nenustojo. Taip visai smagiai, sakyčiau, aš pasisėdėjau. Šiaip, jeigu va tikrai kažkas nesat bandę baltos ar negaudę, varykit, tuo diperiukų susiraskit tuos duobes išėjimus iš duobių ir bandykit. Tikrai smagu, pasišėrį savo, va, jeigu geras oras, tai faina, tai nerealiai. Tų kibimų yra, pora meškeryčių pradžiai, galit su viena pabandyti. Tik aišku, geriau būtų gal pora, nes avižą tai juoda nori, ne, tai baltą. Tai jo, va. Šokinėjai, tai vien tamsios avižos daug. Nu, kaip sakyčiau, didesnė, jo, kibimai žymiai retesnė, bet, nu, žuvis gražesnė. O kaip gražiai man atleido dabar. Jo. Taip ir. Ir valą pasirinkit. Gal ant vienos 0,10, ne, kokios 0,9 ir 0,12, ne? Dešimtuką galėtų dėtis. Nu, jeigu baltai kuojai, tai 0,9 per akis irgi. Ten, nu. Neskirtumas būna dėl valą. Tai tiek, o šiandien ką, prigaudėm, šai nemažai. Sekmadienį paleidėjom su nuotaika. Gerai. Ir. Dar neaišku, ką kolega iš šerių, kuris išbėgęs, bet jisai grįžė. Skambinomės minėjo, kad kibimų daug. Kelis gražesnių, sakė, ne? Jo, gražesnių nėra tiek daug, kiek norėtųsi, bet jis irgi, nu, prisijungė važiuot sportuot. Gal dar pagaus, dar. Iš šių nuvarės toli, kokį 2 km gal nulėkęs, nežinau. Jo, jo. Tikrai jisai nulėkė, tai dar kol sulauksim, kol jisai grįž. Aš bandžiau lydekos biškį, bet. Praėjau šią kampą, nieko gero. Nepagau, net kibimo neturėjau. Dar skiau, gal dabar dar biški kojas paminklit. Prasisportuo, dar prasibėgsiu porą gečių kitam krante. Ne, visumoje, tai nu, smagiai viskas tvarkoja. Jo, šiaip galima kartoti. O, žiūrėk, gražiai vėl mano. O, nu, gražiai iškėlė. O nieks pasakojom žiūrom, kai, o, kaip iškėlė, nieko nemato. Nieko. Tai jo, gal dar kartosim, kaip sakoma, dabar vis tiek toks viduržėmis daugiau į pavasarį labiau kimba karšis. Mes dabar ne tuo geriausiu laiku čia gal, taip galima sakyti. Nu, reiks gal kitą savaitę. Žiūrėsim, kaip porai tie bus, kaip ledas, gal su levu pavažiuot, ar. Va, ar gal į Kauną, ne? Ar Kauno Mariu,
ar ešerių, ar karšių pasižiūrėti. Man apskritai prie širdies daugiau yra balta žuvis patinka gaudyti, nei kad tai ešeriai daužyti. Tai va, ne, tai dar jis aišku, jis balta žuvis, bet gaudytojas. Bet gal prikalbėsime ešerių? Nu, reiks pasibandyti, pasigalvo. Nieko, man patiko balta, tai gal varysim baltos. Tai va. Gal per naktį gaudykit, leiskit linksmai laiką ir už tas gražias žuvis, kurių tai nepagavom. Taip, tai gal gyvena ir plaukia ir auga jos toliau. A mes rimtai gal bandysim per naktį. Jum, kaip sakoma, pažadą ištiesėjom, sakėm, važiuosim karšių, bet varėm tokių puskaršių. Bet... Karšių. Jo, nu, bet svarbu nemėluojam. Pabandysim. Tai va. O, karšinė vietelė. Pabaigai. Tuo ją reikia pabučiuot, sako, ne? Pabučiuot. Kodėl dingo mūsų karšiukai? Kodėl dingo, va, įleidome, ko? Žiūrėk, va, kodėl dingo. Ach, to gyvate. Nu, kaip, smagu? Rodyk, savo. Ai! Rodyk, rodyk. Nu, prastai. O, bliam. O, da. Ne, nu, kapitėlį, nepagavau. Susirinkom vėl. Vakaras atėjo ir Vydis namo parėjo. Jo, jo. Jo, apgaudė. Iš tikrųjų, laukiam. Jaunimas. Laukiam, kol jisai grįš, labai ilgai laukiam. Galvojom, negrįšiu, eisim parsivest. Normalu, nežinau, ką mes galim pasakyti, pabaigoj labai smagiai pagavom lydeką. Jo, va, pagavo, parodysi, Vygis dar net nematė, jis juokiasi. Ne, ne, tikiu. Dar, kai leido, baigė kaip karšiai, leido, sako, pabandysim čia ir ištraukė lydeką. Tai karšių dingimo priežastis. Aiški. Tai va. Nu, vienu žodžiu, smagiai praleistas laikas. Vygis irgi, sai, čia gražių tų šriukų nu. Pagavo. Kepcinukai. Nu, kepciniai. Delniniai, kaip nu, bet vienoje kėtėje, labai sunkiai rinkos. Blizgutė legenda išgelbėjo šiandien, tikrai. Neveltai legenda. Jo, neveltai. Nu, mes karšių pasigavom, kas ešerių. Tai gerą laiką užturėjom. Visai ačiū. Smagiai. Gerą kompaniją. Smagiai, ačiū. Smagiai, ačiū. O mus, kai žiūri, tai... Ką aš žinau, ačiū išdėmesi, prenumeruokit kanalą, spauskit like, klauskit, jeigu kažkas kažkokių klausimų turit ir iki kitų kartų. Dabar gal susitiksim vėl su Seliavom, o gal per naktį karšio sėsim, matysim, davai.